Laidą pristato efektyvaus įsisavinimo liposominiai maisto papildai Cure Support. Vitaminai ir mineralai juose patalpinti mikrokapsulės, kurios padeda saugiai pereiti virškinamąjį traktą ir pasiekti organizmo ląsteles. Jei be pigų ją papuošia, duoda kortelę, apsiperka, o aš, pagimdžiusi 3 vaikus, turiu verstis iš minimumo. Blogas mąstymas visų pirma. Ką jai daryti? Neteisingai pasirinktas vyras. Manęs kaip prie konteinerio nerado, mane rado gražę. Taip pat atvykęs čia vyras. Kodėl moterys nelaimingos? Todėl, kad jos myli labiau nei vyrai jas. Jeigu jūs vyrą mylėsite labiau nei jisai ir bijosit, kad jis nenueitų, kad vieną dieną nepareis, dar kažko bijo, šito nebijau, nes vyras mane myli labiau negu aš jį. O jisai tikrai tai žino? Jisai žino. Lietuvės pačios nuostabiausios moterys. Turėti gražią šalia moterį, jie vietinių nesirenka. Aš myliu Lietuvą, kaip man viskas gražu. Čia gali lyti, pliaupti, aš gulėsiu ant to žemės balos. Aš tiesiog esu patriotė ir man niekur geriau nebus.